Skrydžio metu galima bus daryti praktiškai viską. Fotografuoti, filmuoti, dainuoti, šokti. Tik neiššokite iš krepšio. Automobilis visą laiką pat. Labai greit gilam. Darbovietę nusifotkit. Iš viršaus. Rūks turbūt visat būna. Kaip toliau žiūrim? Ką mes matom, tai yra gana Radvilis, jis ten ir yra. Radvilis, jis ir matosi va ten? Jis. Va, kaip gražus namukai. Kad nepavauks, ant stogo susidėjus. Tu gandrai pabėgu. Tikrai šulis lojotė tą balioną. Nu tai priešas, Vytus, jei galėtų. Nusileido prikaitinus kupolą, tik tai jie nežinojo, kaip patiems pasikūrent, kaip patiems padaryti, kad būtų šilčiau. Tai kupole dėl to už kelių kilometrų nusileido. Po to buvo apžiūrėta, kas ką matė. Avytė žiūrė. Nu va, čia turim kairės. Tik greičio mažiau. Thank you.
kalnai ant kalnų, o ant tų kalnų, kalnai žemaičių kalnai. Dabar kodėl nesuka į kairę? A? Kodėl? Jis tai taip suka, suka, suka į kairę. Ar tas krepšys atvirs dabar, ne? Ką? Na, reikas moment nusilmas, kaip griūsime. Ant nosės dabar? Ant nosės. Opa! Ai, pardėl. Opa! Dabar jau griūna. Ai, vaikame. Ne. Dabar jau saugu išmėtiškai. Jau ne. Nenori dabar visi, ką skridusius privalom paversti aristokratais. Tai darom trim pagrindiniais elementais. Pirmas elementas yra ugnis. Matėte, antras elementas jūsų krikšto procedūrai yra putojantis vynas. O trečias elementas, kurio jūs krikštysim, bus žemė, į kurią sutikit, kad ir koks malonus skrydis, vis tiek norisi saugiai ir gražiai nusileisti, kaip mes tai ir padarėm. Gerai. Yra, o čia daug plaukų. Daugiau galim dėti. Jėtus kai gerai, gesingi. Būtų pakilus jau. Jeigu galėtumėt pasilenkti truputėlį. Nieko neišės, pakartuosim. Ne, ne. A? Nepakartojama čia. Dega. Jėtus kaip daug nudėdė. Ai, pakartojam. Šampano gaila. Viskas gerai. Jūs antrą kartą? Ne, jau nečiau. Mano nėra degin. Yra, yra. Mano plikė, kuras ką. Tikrai gerai. Jeigu galima. Kur mano plikė, kuras ką. Oi, tikrai, tikrai pakankamai. Ten daug kartų tas skrydis matosi iš karto. Jeigu nerandam ant galvos, einam žemiau, žemiau, kažkur vis tiek randam. Ant krūtinės, ant rankos. Ar dar kur nors. Dar vieno elemento, Nerijau, jeigu galime, mes čia turim gero to elemento, žemės, juoda, matau, tikrai derlinga, gera žemė. Aš privalau paženklinti jūs šitą žemelę. Taip, privalau. Paminkštesnis nusileidimas. Kuo didesnis laukas, paminkštesnis nusileidimas. Kuo didesnis laukas, paminkštesnis nusileidimas. Ką reikia? Dar jie žemė. Jo, gerai, žemėlė. Kuo didesnis laukas, to minkštesnis nusileidimas. Kuo didesnis laukas, to minkštesnis nusileidimas. Kuo didesnis laukas, to minkštesnis nusileidimas. Ir kuo didesnis laukas, to minkštesnis nusileidimas. Šito žemės prašysiu jūsų nevalyti dvi savaitės. Gerai.
jums palinkėsime minkštų nusileidimų ateityje, o tokiu būdu. Minkštų nusileidimų. Paplaukim. Po šitos procedūros visi tampate aristokratais. Kadangi aristokratai, kviečiu. Ir visą tai, ką jūs matėte, rekyva, durpynai, bubėjai, šiauliai jau nekalbant, ne, tai visą tai yra nuo šiol jūsų su viena maža sąlyga. Turi būti bent metrą viržemės. Ir visą tai pažymima šiuose sertifikatuose, kuriuos ir noriu jums įteikti. Loretai, sveikinam! Liūdai! Išvažiavo. Ačiū, Liūdai, išvažiavo. Ačiū. Perduosim. Dar kartą. Irenai! Ačiū labai. Gediminui. Tai ir aš. Dėkojam. Justai. Sveikinam. Jurgitai. Sveikinam. Rasai grafieniai. Sveikinam ir jūs. Konstantinas. Sveikinam. Ačiū. Ir ponas Stasys irgi grafas iš Vilaitės. Sveikinam.